Sakykit, kaip galvojat, ką galima nusipirkti už 1 eurą? Ką galima? Vienas klausimas. Pieno, duonos. A cup of coffee. Воду в магазине можно купить, фрукты какие-нибудь. В принципе, много различных простых вещей в магазине. Булочки, какие-нибудь тортики. Galima ir už mažiau nusipirkti, ne tik tai už 1 eurą. Nieko beveik. Nu, gal galima rasti kokį nors, nežinau, šokoladuką netikrą, dar ką nors. Bet daugiau nieko, o ką? Klaipėdoj kavos. Kojinės. O koks jūsų, daugmaž kokią sumą eidamas į parduotuvę išleidžiat? Labai įvairiai, bet turbūt be 30 eurų apsipirkimo. 20-30, jeigu... Nebeišeina be 30 eurų kažką mažiau nusipirkti. Nu, virš 10, kažkur ir 15 eurų ir 16. 20 eurų. Grubiai. 30 eurų savaitėje kažkas tokio. Nuo 20, iki 50 savaitėje visai. Ką reiškia vidutiniškai, jeigu būna didesnis apsipirkimas vienaip, o jeigu mažiau, bet be 12-15 eurų praktiškai iš parduotuvės niekada neišeina. Maistas maždaug 100 eurų 80. O šiemet, pavyzdžiui, ar daugiau išleidžiat negu prieš porą metų? O, manau, kad taip, nes kainos yra pasikeitusios. Ypač, jeigu nori produkto vertingesnio, nori, nenori. Jeigu atvirai, nelabai dėmesio atkreipiau. Neįsivaizduoju. Šiaip jo, prekės pabrango, atkreipiau dėmesio, kad jo pabrango. Ja. O jūs ar daugiau išleidžiat? Aš tai faktas, bet aš labai tą stebiu dalyką. Brangiau ir brangiau reikia ir perku viskas. Negalvoju apie tai. Be abejo. 100%. 100% pakilo. Ir daug kam. Nors pagal sociologinius tyrimus, kad praktiškai ne, bet iš tikrųjų tai taip. Aš parduotuvėse nesakyčiau, kad pakilo kainos. Matyt, mes taip suprantam, tik tai, kad taip suprantam, o iš tikrųjų tai kainos gal tam tikriam produktam, bet tai čia yra rinka, rinka reguliuoja. O šiaip taip kainos, kai kurios ir pamažėjusios yra, bet čia reikia analizuoti.